Labas rytas, kai vaizdas rytinis prie žeriuko. Super, saulė išlindo, pasaka. Tolumoje viršūnės, snieguotos. Gerai išmiegojau, tas upelis čia šalia savo teka, ramina. Nedaug mašinų, nors šalia kelio miegu, bet turbūt nepopuliarus keliukas. Bet gražus, tikrai gražus. Reiks pakuotis daiktus. Pasivalgyt biškį, pasistiprint. Šiandien galvosiu, kaip daryt vėliau, nes laukia manęs ledynas. Jo, vakar tie du žvėjai išvažiavo vieną atsiliko mašinėlę. Fainas oras, be striukės. Super. Mano ežeras. Taip pat geriamas. Labai daug geriamų ežerų. Zelandijai, nes į visus subėga kalnų upeliai iš ledynų, tai drąsiai gali gerti. Tai va, yra toksai reikaliukas su to Brewster ledynu. Taip pat pakankamai lankytinas, tai gal labiau vasarą sezoną. Ir aš dar vakar paguglinau, iki to ledyno man dabar yra, sakykime, iki haiko starto yra 3 valandas kelio. Tai aš va jį pasieksiu už 3 valandų daugiau mažiau. Bet ten, kur prasideda žygis iki ledynų, Google'as rašo, kad tai truks maždaug tarp 4-6 valandų. Į vieną pusę. Tai į abi pusės yra maždaug 8-12 valandų. Kas gaunas, nu, beveik visa dieno šviesa. Tai kad šiandien jį pasiekti ir grįžti iki dviračio kaip ir nėra šansų. Bet yra dar kita opcija. Tame keliukyje už maždaug 2 gerų valandų stovi hatas. Panašiai tokia pati trobelė kaip ir buvo Stiurdo saloje. Su vandeniu turbūt, dar kažkom. Ir dažnai daug kas iki jos ateina, pailsi arba pernakvoja ir tada eina iki ledyno. Ir aš galvoju, čia būtų man irgi neblogas tokia mintis. Tik man reikėtų su savim tada šiandien kažkaip panugaros užsimesti kilimėlį ir miegmaišį iš tiesų. Daugiau nieko nereikia. Vis tiek pastogų miegočiau. Tai tokiu atveju aš tada galėčiau šiandien atlėkti. Palikti kažkur dviratį. Į kuprinę bandyčiau sutalpinti miegmaišį, kilimėlį, gal dar droną. Ir tada eičiau kitos trobelės. Šiandien su tamsa jau vakarien pasiekčiau ją, ten permiegu. Ir tada jau rytoj ryte savo ramiai dabmušu ėjimą iki ledynų. Ten jau nėra taip toli. Tik tais, kad nu, ten labiau kalniuką kilti reikia. Nes patys, kaip suprantat, ledynas visą laiką dažniausiai būna aukščiau. Aukščiau viršūnės. Tai kaip ir toksai variantas. Arba prie to, sakykime, starto žygio šiandien, čia už tų 3 valandų, stoti, vėl pilnai miegoti ir tada rytoj kokią 6 ryto pradėti ir pasibaigti irgi turbūt kokią 6 vakaro, kažkas tokio, 5 vakaro. Tai kaip ir 2 variantai. Bet man pirmas labiau gal fainesnis, nes dar nu išnaudočiau daugiau šiandienos.
tokios prognozės. O dabar keliuku palei ežeriuką. Wow. Responsible camping. Atsakingas stovyklavimas. Karavaną su tualetu turint galima, palapinių negalima. What the fuck? Tai žodžiu, kad ir kaip keliausit, jei palapinę miegi, esi nelegalas. Nebent reikėsi free camping zonas, nu, per Google Maps'us galima jas išsifiltruot. Arba holiday parks, kuriuose irgi kartais apsistoji, kur gauni, nu, duš ir panašiai. Jo. Nu, nepatinka man čia jų tos taisyklės. Paskui po kurio laiko bus toks ypač ženklas, tik tais raudonas, tai būtų užbraukti no camping zone. Jop, blemo vėjas kaip daužo. Pasirodo, nu, ta prasme, už šitų kalnų eina vandenynas. Tai kaip ir turėtų būti geras vėjas, bet gaunasi prie vandenyno jis taip eina, o šitie kalnai kažkaip tą vėją apsuka ir tada tiesiai į kaktą. Tai kol neišoksiu vandenyno kelią, tol vėjas pūs į galvą tiesiai. Paskui, kai pasieks, tada jau ramiai su vėjuku judėsiu. Dabar tai žiūri lietai, judu 12-14 km per valandą tiesiojoj. Judėsėlis. Tai. Sau lietai ir puškuoju. Pipson Creek. Nu, bent oras gražus. Saulutė, giedra. Bet ten matosi virš kalnų toksai guzas stovi. Jo, tai neaišku, lyja ir sninga. Neaišku, ar aš gausiu. Tai dar man pusantros valandėlės iki lokacijos. Nu ir tada žiūrėsim, ką daryt. Bet jo, apmaudu su šitais ženklais. Šviežias nuo kalno.
Išvažiavau iš laukų, įvažiavau į miškus ir kalniukus, dingo vėjas. Haspest. Hastas su šiam 3, Fox Glacier 182. Jo, iki Fox'o aš irgi keliausiu. Nu ką, beveik vietoje aš. Jo. Ką rodo? Brewster Hut 4 valandas, tipo, ne? Taip, rašo ant lentelės. Na, bet tai, ką rašo ant lentelės, aš jau kelis kartus paneigiau. Jau čia bus kokias 3 valandas. Realybėj. Visai nemažai žmonių. Nes iš čia tik tai įsigalima startuoti. Tai čia, kaip suprantu, visi reina į tą hatą, į tą ledyną. Tai publikos visai yra. Arba kažkur šiaip čia nais prie upelio. Aš netikėjau su žmonėm, sakė, buvo tik tais prie krioklio. Jo, atsiminiau, kad čia nais šiaip jo, krioklys yra taip pat. Ir čia daug kas turbūt dėl to krioklio tvaro. Sakė, kai hato jiems irgi maždaug, kiek jie girdėjo, apie 3 valandas į vieną pusę. Dabar prasideda iš tiesų apmąstymai, dabar mes turim 4 valandas. Tai hato teoriškai galima pasiekti 7, visiškai tamsoje. Jo, realiai, valanda būtų visiškai tamsos įjime. Kaip ir opcija. Bet tada reikia, nu, matot, yra 2 dalykai. Arba einu dabar ir bandau su savim pasiimti kilimėlį ir mėgmaišį. Jo. Ir tada tenais jau tamsoje atsibeldęs, toj chatoje aš permiegu. Ir tada užbaigiu rytoj ryte iki ledyno. Ir tada grįžtu pro chatą, susirenku manatkes ir nusileidžiu čenais. Jau turbūt irgi pavakarę, sunku pasakyti. Arba kažkur čia miegu, rytoj kokią 6 pradedu eiti, tai bus irgi tamsu, pasimsiu ciklopą ant galvos ir porą valandėlių biškį tamsoj, ir jau visiškai su šviesa pasieksiu hatą, ir tada dar ledynas liks, ir paskui grįžtu. Ko gerai, gal antras variantas, kad nereikia imti man į palapinės, nu, tarsi, nei kilimėlio, nei mėgmaišio. Tik tai skuprinyti biškį sneksų maisto, va, tai vienam žygeliui. Kas man yra gal labiau priimtina, negu tystis. Nu, aišku, va, mažą kuprinę turiu. Man turbūt nelabai tilps kilimėlis ir mėgmaišis. Nu, dar čia pasinalizavau. Tai dabar iki hato gaunasi, kad 2,5 km reikės kilometrą sukilti. Taip, lemočki. Gali būti, kažkas man minėjo, kad čia gali būti kai kur net 4 rankų reikės. Nu, dabar abiejų rankų reikės lipti. Tai tas man truputį ne tai, kad nenaramina, bet aš pabandžiau vos susidėti tik mėgmaišį ir kilimėlį. Toks nėra labai sunkus, bet aš galiu jį nešti. Tai reikės ten 4 kabintis, tai jau bus ne kažką. Plius, pasižiūrėjau rytoj, tai tobulas oras nuo 10 visai neliks debesėlių. Tai aš kažkaip mastau, gal geriau man praleis šiandien naktį kur nors. Mačiau, čia galima pavažiuoti biškį. Kokią ramesnę vietą nusimesti. Ir tada rytoj kokią 6 startuot. Jo. Tai jau grubiai kokią 9 būčiau prie hato. Ir tada jau link ledyno. Bus iš tų vyrukų dar šnektelėjau. Tik ką nusileidau šiandien. Kaip įdomiai rašo. Brewster Hut 3 valandos. Tas ženklas prie kelio 4 valandos. Čia gal, kad atbaidytų žmonės iki falsų 2 minutės. Jo, štai va taip tu trobelė atrodo. Tai jisai tik nusileido tas vyrukas.
Sakau, kiek užtruko tau į viršų? Sako, porą valandų. Sakau, geras. Paskau iki ledyno, sako, pamečiau taką, grįžau. Tai jis šiandien pradėjo, šiandien nusileido. Nu, fainas, melis. Hai. Jo, sako, nes nu nėra oficialaus tako jau nuo trobelės iki ledyno, tik tiesiog vieną pasirinkau ir ėjau, paskui, sako, po geros valandos visiškai pamečiau ir jau nusprendžiau grįžti, nes, nu, turbūt irgi neturėjo mėgmišį kilimėlio, kad eit į trobelę mėgot, bet, sako, šiaip visai busy. Dabar, sako, trobelė kokie 8 žmonės, tai neblogai. Bet jo, sako, jeigu rytoj 6 ryto pradėsi, tai turi pilną laiko. Tai kaip ir viskas ok. O šitas kopimas į trobelę, sako, nebus labai ten tragedija. Ne 4 rankom ten, visom rankom nelabai reikės lipti, tai sakau, ok. Wow, kiek daug šitų žmonės pridarė. Eina savo. O, štai ir kliokliukas. Savo fainai teka, vandens pasipildyti galima. Skaidrus, skaidrus. Did you need ice axe? Or just like, just in case? Yeah. Kompanija irgi tik nusileido nuo ledyno. Tai jo, sako, jeigu su maža kupinyte, čia lėksi, tai iki hato porą valandėlių ir iki ledyno porą valandėlių. Tai jo, 4 valandos. Sako, fainai, fainai. Jie naudoja kramponus, nu, katės ant batų, bet, sako, šiaip nėra labai būtina. Ir ryte tikrai jis labiau, daugiau truputį ledo. Bet vis tiek reikės perėti upę. Jo, tai turbūt su batais nelabai pavyks. Ne, nepavyks su batais, kiek dabar matau. Visi nusiema batus, pereina, vėl užsideda batus ir tada eina. Nebent ten kažkur esu. Kokia vietčikė praėjimui. Čia siauriausia vieta, bet matau, kad ne. Irgi neperšoksiu. Visgi reikės jo batukus nusimti to ryte. Ok. O čia to kratuką rapėjau. Čia parkingas. Tai manau, kad palapinę čia var nusimėsiu. Šitas toksai žvyriukas. Smulkus, visai fainas. Nusimėsiu, susipakuosiu ryte. Tai jo, jeigu susisuksiu iki taip 4 valandų iki viršaus, svarbiausia nepamest treko. Nuo hato iki ledyno. Ir tada dar ten per traukėlę grįžt atgal. Tai visą totalį kokias 9 valandos. Nu, tai po pietų ir būsiu prie dviratuko.
namai pastatyti. Dabar galima vakarieniai. Išnaudoju šitus kaip stalo. Nu gal čia dar nepilnai vakarienė, bet desertinė vakarienė. Nutella sustingus, tai dabar uogienė. Debesų padavė. Bet nėra labai užsitraukęs pilnai dangus. Tik protarpis. Užkandau. Nu ką, reikia grįžti į palatkę. Išvažiavo Hebrytė, kuri čia. Su kuriais bendravau. Taip, bet vis tiek. Dar kiek čia, 14 ar 15 mašinų liko. Tai vadinasi, jie visi ant kalno, nors mačiau vieną žiburį. Tai tikrai turbūt vienas ar keli žmonės nusileidžia. Bet šiaip jo, populiarus ledynas. Jeigu net parkavimos vietų padaryta ant kelio, prie kelio, plus dar šitą aikštelę, tai aš įsivaizduoju, kad čia vasara, tai sausakimša. Pabaisa. Nu jo, gudus tokie miškai ir drėgni. Drėgni, vėsus. Pats tas filmuot siaubo filmus. O čia ir pabaisos namai. Garas eina. Mano kuprinė. Mažytė. Bet įsiskleidus. Štai tokia. Visai neblogai. Jei neklystu, 16 litrų. Dronas telpa, elektronika telpa. Bet jo, jau ją tenais kokio, nu, kilimėlį gali įdėti. Mažą mėgmaišį gali įdėti, bet mano mėgmaišis biškiai didesnis, tai sunkiai. Plius dar droną reikia kišti, tai bet droną, čia elektronikos, biškį sneksų. Rytoj rytui čia viskas tilps jie, bus pats tas. Tai faina, kai tokia tik susipakuoja. Kvadračiuką. Jo, tai turbūt 5 valandą kelsios. Per valandėlį čia užkasiu biškį. Susipakuosiu viską. Dviratį paliksiu parkingį. Šalia tų mašinų. Ir viskas. Ir maždaug apie 6 ryto. Pajudėsiu link viršūnės. Dabar girdėjau čianais. Užsidarė kažkoks trekas. Tai turbūt keli žmonės nusileido nuo viršaus. Jo, tai turėčiau ir to viską suspėti čia suvaikščioti ir dar kažkiek kilometrų paminti. Toks kaip ir planas. Tai jo, tada bandysiu dabar susimontuoti vlogą ir įkelti jį. Kad ir tai galėčiau savo ramiai iš karto pavalgius kilti virš. Jo, šiandien trumpa dienelė, nu, bet taip jau gaunasi toj pietiniai saloj, kad nu, daug tų lankytinų vietų ir tiesiog neišeina. Nesinori tiesiog minti ir praminti. Tam ir keliauju, kad vaizdus pamatyti, tai jo, manau, ir tai bus visai fainai. Jeigu tas oras toks ir laikysis giedras, kokio ir prognozuoja, tai bus gerai. Tai vat, gerai, ką, rytoj sutiksime anksti ryte. Ačiū, kad buvot. Tikiuosi filmas patiko, kas žiūrėjo filmą. Kas nežiūrėjo filmą, tai čia įdedu nuorodą, galėsi paspausti iškart nueiti į filmą. Iki.